tu tokia visur esanti, kad galėtum būti erdve. Tu tokia gyva, kad galėtum judėjimu būti. Tu tokia šviesi, kad galėtum būti saulė. Tu tokia dosni, kad galėtum būti žemė. Tu tokia stipri, kad galėtum būti vyru. Tu tokia silpna, kad galėtum kūdikiu būti. O tu esi viskas drauge. Tu esi moteris. Labas vakaras, mielosios moteris. Labas vakaras, panelis. Ir jas atidėję kavalieriai. Šis vakaras, mielosios, jums. Visos dainos, eilės ir patys nuoširdžiausiai ir gražiausiai žodžiai tik jums. Tadgi su tarptautinė moters diena jūs visas. Ši diena pradėta minėti dar 19 amžiuje. Kai kuriuose šalyse švenčiama kaip valstybinė šventė arba moterų solidarumo diena. Labai smagu matyti jūs visas čia. Tai daugelis mūsų koncertų lankytojų, klausytojų, matau ir naujų veidų, matau trečio amžiaus universiteto studentes ir Kauno rajono savivaldybės vicemerė Ramintą Popovienę. Labas vakaras. Šiandien, mylos moteris, vyro vokalinis ansamblis Šilokas pareiškė jums didelę muzikinę dovaną, dviejų dalių koncertą. Taigi, bosinė gitara gros Valdas Andriukaitis. Ritminė gitara Kęstas Klimavičius. Smuikas Kęstutis Mazurkevičius. Su nauju akordionu gros vadovas Donatas Šiaudytis. Į sceną kviečiu Šiloko vyrus Vytą, Ąžuolą, Jurgį, Valentiną, Žilviną, Alvydą ir aš Antanas jau stoviu čia. Taigi, priimkite iš mūsų nuoširdžiausią muzikinę gėlių puokštę. Прощал, то ли дуэль.
šviečia pražydo lantai, paprasti, paprasti jos mekučiai žirtai, ir poetai eilių apie ją nerašys, ir mergaitė žiedų juk nuo jos nevaškys, ir poetai eilių apie ją nerašys, ir mergaitė žiedų juk nuo jos nevaškys. Išsiškrins varna lėža, nežvėja stagų, lys prikyvusios galė žaliųjų stagų. Dienos nutolsta, metai nubėga, žemėje švinta ir temsta, moterys amžiais žavus palieka, moterys amžiais nesensta. Moterys trokšta grožio ir meilės, skamba joms ritmai muzikos smagus, moterų garbei dainos ir eilės, ir sukryžiuotos riterių špagos. Ruošdamiesi koncertui mokėmės daug dainų, bet prie Dubysos daina Kulautuvos scenoje skambės pirmąjį kartą. Ar jinai bus programoje mūsų koncertų, viskas priklausys nuo jūsų plojimų po dainos. Lauksim. Dėkuojam iš anksto. Yeah.
pasisužiūrėjau, mano jautė širdį sužavėjai, tai todėl vėl vakarui atėjau, tyliai aš tave vardu šaukiu. Jeigu norit, galit ir pašokti. Vyrai, kviečia merginos, nesnauskit. Sakė, nepasakė, dar ilgai, dar man.
ir šį per visą laiką, tą laiką, tą laiką ramybės neradau. Maža mergaitė, aš kadaise sutikau, ir širdį per visą laiką, tą laiką, tą laiką ramybės neradau. Gausius plojimus, tikrai antra dalis bus, o dabar vyrai kvėptins. Sakoma, kad moteris, be kurios gyventi negali, ir ta, su kuria gyventi neįmanoma, yra tas pats asmuo. Tai kaip vienam asmeniai sutelpa tokie dalykai, tai reikia pirmiausiai išsiaiškinti, iš kokį sutverta ta moteris. Tai vat, aš pabandysiu jums ir papasakot. Kai pirmajam vyrui nusibodo vienam šliaužiant po dangų, jis kreipėsi į Dievą ir sako, Dievuli, ar gali ką nors man tokio suorganizuoti, kad smagiau būtų. Dievas galvoja, nu ką dabar čia tam suorganizuoti, jeigu visa medžiaga jau sunaudota viruso atvėrimui. Nu bet Dievas visa galis, nu kaip jis atsakys paprastajam mirtingajam. Kai pagalvojęs, Dievas paėmė keletą skaiščio saulės spindulių, nuo širdų mėnulių liūdėsi, visas žaviasias aušros spalvas, ryto rasos gaivumą, katytės meilumą, žiogo gracingumą, gulbės lieknumą, bitės darbštumą, opimus vaikinamumą, magneto traukiamąją jėgą, o kad nebūtų per daug patrauklų, pridėjo šaltą žvaigždžių mirgėjimą, vėjo nepastovumą, debesų ašarojimą, siaučiančios jūros putojimą, musės įkyrumą, širšės kerštingumą, voro meistriškumą, asilo užsispyrimą, vilkės godumą, tigrės plėšrumą, siurbelišką kraujo troškimą, viską sumaišį krūvą viską, apiformino gražią figūrą ir perdavė ją vyrui sakydamas, imk ją tokią, kokia išėjo, ir nesitikėk jos perdirbti. Gyvenk su ją laimingai ir kankinkis iki grabo lentos. Amen. Sakoma, kad moteris iš prigimties angelai, tik tai, kai joms aplaužo sparnus, tenka skraidyti ant šluotos. Nu, apie moterų draugystę. Susitinka dvi draugės vieną ir stebėsi, oi, kokia tu pastorėjusi. Ta sako, ne, aš dabar kaip tiek sukūdus, tu nematei manęs prieš mėnesį. Aš buvau lygiai tokia pat, kaip tu dabar. Klausimas moterims. Ką reiškia žmonos nuotrauka vyro piniginiai? Ar kad myje? Oi, kokius jūs padebesiai skraidžiančius. Labai paprastas dalykas. Moters nuotrauka vyro piniginiai reiškia,
kad ten galėjo būti pinigai. Brangioji, kas čia taip skaniai kvepia? Taigi kvepalai, kur tu man vakar dovanojai. Tai kad aš nedovanojau tau kvepalų. Kaip nedovanojai? Dovanojai, dovanojai. Pasižiūrėk į savo piniginę. Vyras atėjęs pas Dievą skundžiasi. Dieve, sakyk, kodėl visos merginos tokios žavios, malonios? Tiesiog priežaizdos dėk. O visos moterys tiesiog žiežilos, nesugyvenamos, neįmanoma su jom. Dievas ir sako, merginas sukuriu aš, o moterimis jas paverčiate jūs. Žiūrėkit, valgykės pakeitė. Moteris tai viską pakeičia, jau kai eina kur nors, o vyrai tik tai varlikės. Bet gražios, pažiūrėkit, blizga visos. Gerai. Šampanijas. Šampanijas. Gerai. Tęsiam koncertą. Prieš daug metų dainuota
širdį šypsena, tu pasaulį viena, man laiminga diena. Atsmyręs vėjas neramu, jis kaitina mūsų jausmų. Sujungia širdis įstritai, aš žinau, tu matai, kaip žaliuoja šlaitai. Rodo kitam nuotrauką, kurioje vien moteris ir gyrėsi. Kai buvau kurorte, tai su kiekviena iš jų turėjau romaną. Tas žiūri, pamato ten toj nuotraukui savo žmoną. Ir su šita? Ne, sako, šita buvo rimta. Kaip su vyru atvažiavo, taip su vyru ir išvažiavo. Skiriasi pora, teisėjas bando sutaikinti juos kažkaip, kad nesiskirtų. Sako, bet tai sakykit, vis tiek buvo laikas, kada vyras jūs žavėjo kažko. Žavėjo, bet aš tą visą jau žavėsi iki paskutinio euro išleidau jau. Na ir dar vieną. Man Andžela sakė, to nesakyt, bet man jis labai patiko, tai aš pasakysiu. Andžela, girdi? Susitinka dvi draugės, viena ir klausia. Sako, jeigu aš permėgosiu su tavo vyru, ar mes liksime draugėmis? Ne. Tai tapsim priešėmis? Ne. Tai kaip tada būsim atsiskaičiusios?
labai pasveikinti moteris nori ir vicemerį. Aplauja, mėlyje, aplauja. Trečias. Tai, mėly klautuviečiai, mėly ansambliečiai, dainininkai, nu tikrai dabar buvau, klausiausi ir galvojau, nu Kulautuva turtinga, turėdama šitiek šaunių dainuojančių vyrų. Ir žinot, tai tikrai labai nuoširdžiai noriu padėkoti už kvietimą į šį koncertą. Laukiau jo, nes kvietimas gal prieš 2 mėnesius buvo, ar ne, ar prieš mėnesį, nu tikrai senokai ir tikrai žinojau, kad atvažiuosiu. Bet atvažiuosiu ir todėl, kad tikrai galiu drąsiai sakyti, esu jūsų ansamblio fanė. Tikrai aš jau kažkada tai sakiau tam ir man atrodo, dabar skaičiavau, galvojau, kiek į metų jūs dainuojat, 15 galbūt šventėm ar 10? 20. Tai iš tikrųjų kiek? Jau. 22 metai. Įsivaizduojat, kiek jūs įgauna dainuojant sveikatos, kiek energijos, už tai tokie vat balsai ir tokia tvirtybė scenoje. Jame yra amžinybė ir jėga ir vėjai kaupiasi kaip dūmai. Tu moteris, tu vynas niekieno neišragautas, bet gerintis savęs nesigailės, nes tu esi jo džiaugsmas ir jos skausmas. Tu moteris! Ačiū! Labas vakaras, mielosios ir mielieji. Tikrai aš manau, kad visų čia susirinkusių moterų vardu mes tariam nuo širdų ačiū vyrų vokaliniam ansambliui Šilokas, vadovui Donatui Šiaudyčiui. Jie tikrai labai ilgai ruošėsi. Kad šiandien buvo, žinokit, nu toks ansamblio debiutas ir su instrumentinė grupė. Tai labai labai ačiū tiems dviems nuostabiems gitaristams, kur tie mūsų gitaristai. Ir labai ačiū klausykit tam jaunimui, kur vat prisijungi, Kestučiui Mazurkevičiui, jūs pasižiūrėkit, nu kaip šiandien gražiai grojo Kestučius. Paklokim, ačiū jums, kad prisijungė, čia mūsų gražios simbolinės dovanėlės jums. Dar vieną, ateik Kestutį pasirodyti. Mazurkevičių vaikas, pažiūrėjau, prisijungė jau. Ačiū tau, ačiū tau. Na, o vyrams, aišku, gėlių nedovanosim, jau jie šiandien mūsų apdovanojo gėlėmis, mes jiems susėniūnė, visas širdis jums. Nu, širdies lašai čia kitaip pat. Gerėtoje, užgerėsim. Tavo rankų šilumą,
Amen.